prasme, tai 21 gruodžio diena jau lieka kelios dienos iki gražiausių metų švenčių. Tai manau, kiekvienas iš mūsų susikaupiam, pagalvom apie kažkokius padarytus darbus arba neatliktus darbus. O man asmeniškai, tai gruodžio 21 diena reiškia labai daug, tai yra mano nauja gyvenimo pradžia. Pasikeitė kardinaliai, pasikeitė viskas. Pasikeitė įpročiai, pasikeitė gyvenimo būdas. Gal labiau pradėjau pažinti save, atrasti save iš kitų pusių. Tai manau, čia pagrindiniai dalykai, kas atsitiko po gruodžio 21 dienos. Tai kai susirgau diabetu, tai visų pirma pagalvojau apie savo karjerą ir ateitį, nes dažniausiai liga pakeičia viską. Tai ta pirminė mintis, kai tu sužinai diagnozę ligos ir dar gan sunkios tikrai, tai tu pagalvoji, kad greičiausiai tavo gyvenime daug kas pasikeis. Galbūt svajonės kažkokios neišsipildys ar kažko nepasieksiu, ko tikiesi pasiekti. Tai, bet iš tikrųjų supratau, praėjus keletai mėnesių po ligos, kaip jau įsisavinau, kad niekada nėra kažkokių ribų, kažkokių stabdžių tam, kad tavo svajonės nebūtų įgyvendintos. Tai manau, kad svarbiausia ne tai, kas pasikeitė pačiam gyvenime, bet kaip tu pats priemi tą pasikeitimą. Ir manau, kad viskas yra įmanoma. Atsidarė mano visame mąstyme tai, kad kas atsitinka gyvenime tau netikėto, gali tiesiog pakeisti tavo požiūrį į tam tikrus dalykus, kurie vyksta kiekvieną dieną, mes jų nepastebim. Tai tokie kaip šypsena artimam žmogui, gal daugiau dėmesio skirti į tam tikrus susitikimus su žmonėm, nes vis tik po tokių sukrėtimų gyvenime supranti, kad kiekviena diena gali būti paskutinė. Tai atsidarė durys į supratimą gyvenimo kitaip, daugiau pojūčių, o taip pat atsidarė durys kartu dirbant su pirmo tipo sergančių diabetų vaikais. Tai jų šypsenos veide, jų emocijos geros, kad tu gali kažką jiems duoti, nesitikėdamas kažko atgal. Tai labai fainai dirbti su vaikais, kurie nori tiesiog kalbėti, bendrauti, šnekėti apie tai, nebijoti, kad nebus kažkokių tam tikrų, nežinau, patyčių iš jo dar kažką. Tai džiaugiuosi turėdamas galimybę prisidėti prie gal tokios švietėjiškos idėjos. Taip pat atsidarė durys tai, kad galiu pats viešinti ligą. Pats nebijot kalbėti apie tai, nes apie tai reikia kalbėti, nes tik nuo savęs pradedant, kažką darant, ateina galimi problemų išsprendimo rezultatai. Tokios dienos būna į mėnesį kartą, kiekvienam sergančiam, aišku, kitiems dažniau, bet kai atsistoju prieš veidrodį ir paklausiu savęs, kodėl būtent man taip nutiko, tai vadovaujuosi gyvenime viena taisyklė, kad silpniems žmonėms nesiunčia tokių didelių išbandymų. Ir aš tiesiog žiūrėdamas į veidrodį, kai paklausiu savęs to klausimo, atsakau savo šiuo argumentu ir suprantu, kad gal man kažką tą ligą atneš. Gal atneš ne tik man, bet kartu ir kitiems. Gal kiti išgirdę mano istoriją visiškai kitaip į tai žiūrės, visiškai kitaip vertins, kitaip supras. Tai iš pradžių pati pradžia ligos buvo sunki. Aš tiesiog negalvojau, kad man tai pavyks, nes aš niekom gyvenime per daug nesirgdavau ten kažkokiais gripais. Mano organizmas gan būdavo stiprus. Jeigu kažkas sirgdavo, tai aš niekada neužsikrėsdavau. Tai man tiesiog buvo didelis šokas, nes kaip iš visiškai giedro dangaus, ta žinia, pirmo tipo cukrinis diabetas. Tai pirmi 2 mėnesiai buvo tikrai labai sunkus, reikalaujantis daug analizavimo pačios ligos, domėjimosi, skaitimo straipsnių, įvairių, kaip tą ligą galima palengvinti jos eigą. Ir kaip aš save užsimotyvavau, tai greičiausiai tada, kai įstojau kaip pradėjau dirbti kartu su smalsučių klubu, tai užsimotyvavau matydamas, kad
su šia liga galima tiek daug daryti, tiek padaryti kilnių darbų. Ir mano pagrindinė motyvacija yra šios ligos viešinimas ir sakymas žmonėms, kad tai nėra kažkas baisu ir tu negali kažko nedaryti. Tu viską gali daryti. Tai pasakyčiau, niekada nebijok daryti tai, ką tu nori daryti. Niekada neužsidenk savyje, išlipk iš savo komforto zonos ir pradėk daryti kažką nuo savęs. Savikontrolė diabete yra pagrindinis dalykas, nes nuo to priklauso visa ligos eiga. Tai visos komplikacijų buvimas, nebuvimas ir visi kiti dalykai. Tai savikontrolė kiekvienas sergantysis diabetu turi dėti pirmąją vietą. Ir kaip aš jos laikausi tos savikontrolės? Tai pradėkime nuo to, kad kiekvieną dieną reikia 6 kartus kaip minimum durtis į pirštą ir tikrinti savo cukraus kiekį kraujyje. Tada reikia prieš kiekvieną maistą susileisti insulino. Ir taip pat reikia, jeigu dideli cukraus svyravimai, tai lygiai taip pat reikia dasileisti papildomą insuliną. Tai čia yra pagrindiniai savikontrolės 3 dalykai. Aišku, turi prisižiūrėti prie viso to maistą, įskaičiuoti tą maistą, turi nuolatos su savim nešiotis cukraus atsargų, jeigu nukristų cukrus. Tai tų savikontrolės dalykų labai yra daug. Tai aš tiesiog bandžiau, kaip susirgau, juos visus susisteminti į vieną, kuo daugiau išmokti vienu metu. Ir dabar jau galiu, manau, teigti, kad aš tą savikontrolę visai gerai valdau. Tai tas yra kur stereotipas, kur tu valgai ten daug saldumynų, visokių nesąmonių ir tu susirgi 1 tipo arba 2 tipo cukriniu diabetu, tai tikrai ne, čia yra visiška nesąmonė. Aš dabar susirgęs diabetu kasdieną geriu kavą ir prie jo išsipakuoju Kinder Bueno šokoladuką ir jį valgau. Tai tiesiog, diabetas nesustabdo tavo gyvenimo. Tu gyveni lygiai taip pat toliau, tik tai atsakingiau. Labiau turi mylėti save ir save kontroliuoti. Tai manęs nesustabdė diabetas. Aš tortus valgau per gimtadienius, pasilinksminu kaip reikia. Nes, kodėl save stabdyti? Pasikeitė tik tavo gyvenimo būdas, o tu tą gyvenimo būdą gali pritaikyti taip, kaip tu pats nori. Tai aš esu žmogus, norintis kitus labiau motyvuoti, įkvėpti. Tai ir noriu kitiems būti gal ne tai kaip pavyzdys, bet kaip ta istorija, kuri atneša daugiau spalvų ir įvairių. Tai manau, kad aš susirgęs diabetu gavau kaip ir misiją, jaučiu savo širdutėje, kad turiu kitus motyvuoti ir tą žinią skleisti. Man skirtingos spalvos yra žmonių istorijos ir kaip jie tas spalvas pripildo. Tai tik tai nuo mūsų visų priklauso, nuo mūsų požiūrio į visą gyvenimą, kokias mes spalvas pasirinksim ir kaip mes pripildysim tą gyvenimą. Tai aš norėčiau, jog mano gyvenimo spalvos būtų tik tai ryškios ir jokių juodų, pilkų spalvų nebūtų. Todėl skirtingose spalvose aš ir noriu, kad juoda spalva, tamsi mūsų dalelė, mūsų nusivylimai, jie išeitų tiesiog iš mūsų gyvenimo. Ir mes tiesiog daugiau šypsotumėmės vieni kitiems ir užpildytumėm tuos gal, kurie turi juodas spalvas viduje, mes savo spalvas ryškias perteiktumėm jiems. Mano supergalia ir aš kokią ją turiu ir kokią aš ją skleidžiu, tai yra pozityvumas. Aš manau, kad kiekvienas iš mūsų skleisdamas pozityvumą gali užkrėsti kitus. Tai ta supergalia gali būti pozityvumas, tiesiog trykštant energiją. Nes susitikęs su kitu žmogum, tu tą liūdną žmogų nusivylusį gyvenimą, tu gali savo tą supergalę, savo pozityvumą įkvėpti. Po metų aš save įsivaizduoju sukuriant iniciatyvą, kuri apibūdintų kiekvieno žmogaus istoriją su tam tikra liga. Nesvarbu, kokia jinai bebūtų, svarbu, kad žmogus, turintis ką pasakyti visuomeniai, turintis ką pasakyti
kitiems žmonėms, kad kartu su liga gyventi kartais būna net ir labai gera ir tu gali daryti labai kilnius darbus. Tai po metų laiko aš tikrai labai norėčiau, jog iniciatyva pavadinimu Skirtingos spalvos išvystų žymiai gražesnį rytojų kiekvieno žmogaus akyse. Tai mano tokia siekimybė, kad po metų aš apklausčiau daug žmonių istorijų, kartu mes įsianalizuotumėm su jais tų gal ligų kažkokias problemas, trūkumus, ar, žinau, kad ir psichologinio aspekto, ar viešinimo trūksta mūsų visuomeniai tų ligų. Ir po metų laiko aš tikrai labai norėčiau tas mūsų iškeltas problemas aptarti kaip jau gryną rezultatą. Tai po metų laiko aš save įsivaizduoju sėdėdamas būtent šitoj vietoje ir įsivaizduoju, jog galėsim papasakoti tai, ką mes per metus gero nuveikėm kartu su skirtingom spalvom. Visiems tikrai noriu palinkėti artumo jausmo, iš tikrųjų. Artumo jausmo su kiekvienu. Nesvarbu, tu pažįsti tą žmogų, nepažįsti. Mes visi turim suprasti, kad pasaulis gali būti gražesnis tik tai tuo atveju, kaip mes jį patys norėsim, koks jis būtų, kaip mes jį pateiksime visiems. Tai tas artumo jausmas, manau, gali, nors nesvarbu, ar tai vienas žmogus bus, ar du, ar trys, ar daugelis žmonių, bet artumas gali tiesiog juos visus suvienyti į vieną ir tiesiog padaryti kažką gražaus, kažką kitokio, įdomesnio. O taip pat dar koks yra labai svarbus dalykas, tai gal labiau pažinti save prieš pačias visas gražiausias metų šventes, kad labiau gal įsiklausyti į savęs, galbūt ten, kur tu suklydai, pasimokyti iš tos klaidos, jos nebekartoti ir tiesiog būti geresniu žmogumi. Tai manau, kiekvienam iš mūsų nei vieno nėra tobulo, nei vienas nėra tobulas iš mūsų, tai jeigu žmogus gyventų su ta mintim, kad kiekvienais metais po truputį nori būti geresniu, tai iš to išeitų kažkas tikrai gražu. Man saulė šviečia dar labiau. Aš esu dar daugiau energijos turintis žmogus negu anksčiau. Man liga jos tik dadėjo, man dadėjo motyvacijos, man dadėjo neišsenkančios energijos idėjų ir mano saulė šviečia karščiausią metų vasarą.